Nu tai ką, sveikutėliai, brangus inkilo žiūrovai, išaušo dar vienas žydras rytas, toks gražus, viską, viesus, kiek čia laipsnių, naktį vėsų kažkaip buvo, 1 pliusą rodo, tai šiltų realiai. Bet biškį pasišildžiau paryčiais, šiaip gerai visai mėgojęs, pirmą naktis su morka, gerai mėgojau. Matrasas, nežinau, nesidomiau, bet man atrodo biški platesnis, čiut už senesnį inkilą matrasą, biški daugiau vietos atrodo yra, biški plačiau. Susilankščiau užuolaidas kaip skanijistas, kad būtų tvarkingai. Prieš tai buvo susukta į guzą, taip kaip aš dariau anksčiau. Dabar jau susilankstau viską, kai netingiu. Pasirodo yra, kaip sakiau, žiūrovų iš Nirtaičių. Ar Nirtaičių, kaip reikia sakyti. Čia sakė, kad blogai kirčiuoju. Koks skirtumas, kaip kirčiuoju. Bet pasirodo, 5 namai, bet vis tiek yra žiūrovs. Iš jų kažkur tai pasislėpęs. Tai linkėjimai. Varau dabar į Frederikstadą išsikrauti. Tada už Oslą biškį čia Klofta toks yra rajoniuks. Oslė čia skaitas, dar turbūt. Tenais išsikraunu antrą vietą. Įvarau krautis tada. Medį iki Göteborgą pavažiuosiu su mediena. Ir viskas. Šiai dienai bus. Bet vis tiek gausis per šiandien dar kokie 500 kg. Tai visai gerai. Po to žiūrėsim, gal iš Göteborgo kažką gausim gerą. Jau bus matyti. Bet iškrojims tik rytoj medienos, tai jau šiandien kažkur tai nedavažiuosi, turbūt. Tai o kol kas išsiviriau kavos. Nusipirkau tokią dujinę iš Litagros, bet lieva kažkokia. Nepatink man, tai žinau. Bilteminė ta, kur prieš tai turėjau, kur pirma minkelė geresnė. Labiau patink man. Šitą kažkokia tai lieva. Nežinau, parodysiu po to. Nu ką, brangiai, atvažiavau čia į pirmą vietą išsikrauti. Šiaip iškroviniai čia per ant rampų. Brinks čia yra. Bet man reikia per šoną iškrauti, kadangi čia sumaišyti ne pagal iškrovimus gaunas. Tai stosios ant rampas, kad iškrautų mane per šoną. Tokia sistemikė. Pirmą kartą atidarysim priekabą į šoną. Niekaip nepriprantu prie knopkių vietoj ričiago bėgių. Reikia žiūrėti dar, ką spaudžiu. Man čia labai taikliai ant rampos nereikia atsistoti. Bet vis tiek reikia kultūringai. Sakė, biškį palaukti reikės. Kolega 8 valandą ryto ateis į darbą. Prisistumsim. Bus gerai čia. Vis dar pažiūriu, ką atidarinėju. Galima atsidaryti šoną. Gerai garsas, ne? Su mikrofonu. Kaip gerai yra šmicas naujas. Kur čia rankena? Kaip čia dabar daros?
O, čia paslėpta. Naujoviškai. Matot, kaip čia patentų pakavota. Nemoku naudotis dar. Čia išsitrauks, neišsitrauks. Nu, tuoj biškį atsileisiu čia. Išmok dar naudotis reiktų tentų. Ieškau rankeną, žiūriu, nėra rankenų. Čia man vieną praliotą užtenka atsidaryti. Tai kaip dabar man tave atsukt atgal nuo priekio. Čia tik veržt galiu atleisti. O atleisti neduodu. Ar aš čia nemoku kažko. Išsiaiškinti reikia veikimą dar. Ar čia reiks tipo ir gali atleisti. Negaliu ištraukti dabar. Nu, einu, gali atleisti. Negi čia tai padaryta dabar, kad negali atleisti. Iš vienos pusės. Ar čia viską tipo atsekti reikia dabar? Nu, jeigu čia tai padaryta, tai neužskaitau šmicą šito klausimu. Nu tai ką, bandom atsekti visą tada. Kažkaip čia man nepatink dabar. Čia galia, tai pasenuoja viskas tvarkingai. Kuš negaliu atkelti. Atsuktuvą čia reikia pasimti. Kai naujoks koks tentą nesugeba atidaryti. Čia užgnyba jį. Kas jam čia yra? Pridžiuva. Kodėl jis man čia neišsikelia kažką.
Va taip va būn. Čia taip atsukt turi pilnai. Kažkoks čia pravalas. A iš čia viršui blogai dar įdėt. Nu čia ir vargs. Kaip ir jud, bet kažkur atsiremi viršų. Kas čia per technologiją? Nesuprantu. Žodžiu, iš tikrųjų GoPro kolas čia knisaus. Nu įdomi, aš nežinau, ar čia blogai kažkas įdėta buvo ar kas, bet kažkaip tai nežinau, iš to sunkiai išsitraukia iš to kvadratuko. Nesuprantu. Po to atsukau kažkaip į kažkurią padėtį, prasukau ir tada išsitraukė lengvai. Čia išmokti reikia, ar čia aš grybsas, nesuprantu. Nu va, gipskartą šito turiu čia parketlenčių. Norvegam atvežiau, kad turėtų grindų. Tai žodžiu, dabar vat taip. Nežinau, kol kas tai sunervina šoną atidarims. Čia džiaugiau Šmicu, dabar nesidžiaugiu kažkodėl tai visai. Nu ką, važiuoju autostradai. Gavau mailą, kad mano paslaugos IC įjungtas yra iš Volvo. Tai va dabar įjungiam autopilotą. Matom iškart IS užsidega raidės. Iš E+. Vakar nebuvo to. Dabar reiškias mato vat topografiją. Čia va įsijungi, va gali diapazoną įsijungti kokį nori. Dar gali overspeed pasididinti, kad į pliusą daugiau leistų. Va. Na, aišku, reikia stebėti greitį pagal situaciją, bet dabar jisai jau mato reliefą, žino, kada bus nuokalnė, ar nebus, ar įkalnė. Nu, pažiūrėsiu, kai veikia, įvertinsiu. Nu, va, važiuojam, testuojam, kaip veikia technology. IS įjungt. Matos biški lengva nuo kalnikė tokia nedidelė. Išmes laisvą, neišmes, čia gal nereikia. Bet gazą jau nuiminėjai anksčiau laiko. Čia gal nereikia šito vietą išjunginėti. Per mažą nuokalnį svorio nieko neturit. Nu ką, atvariau kolikierą Osle, nu už Oslo biški. Išsikrausim, čia va baldai tokie. Kažkokie tai. Priėmėjas lietuviškai kalbų. Recepšinė. Pradėjom angliškai, pabaigėm lietuviškai, pasiekėm. Kaip visada. Nu ką, išsikroviau. Už
užtrukau biškį beveik 2 valandas, jeigu su visais rampų pastatymais ir ofisas, tai 2 valandas. Čia, na, ilgokai laukiau, kol tam pradės krauti. Bet nieko, be problemų. Reikėjo biškį pačiam padėti ten iškrauti. Tokias didelės plokštės, gal kaip stalviršiai, nežinau, ar kas tokie. Kažkokias didelės. Po 2 metrų dydžio maždaug. Gal 2,5, tam kokią 1,5 metro tokias plokštės, nu, didelės. Tai reikėjo biškį pamačyti. Bet turėjo tokius ant paletės, tokį va pasidarė. Strižai. Atramą tokią sukraunė, ant to sukraunė, bet rankom reikia biškį pavartyti tos. Nėra žiauriai sunkus, bet reikia padirbti. Buvo 2 plokščių nemažai, kaip 20 buvo. Kartais padirbi krovėjų. Lengvai. O dabar varau pasikrauti medžio į Göteborgo. Göteborgo uoste išsikrausiu, žinau. Tiek žinių. Rytoj iškrovims. Reikia rytoj iš Göteborgo kažką dar susirasti. Dar reikia ieškoti rytoj krovinio namo vairuotojai. Noriu ant išeiginių parsiųsti. Tai dar reikia pačiam šiandien pasikrauti. Da pačiam važiuoti biškį. Nu, yra reikalų, jaučias biškį spaudims toksai, kad negali taip atsipalaiduoti jau. Jeigu abi mašinas dar pačiam planuoti reikėtų, tai jau tikrai būtų gal sunku. Dar vieną savi dar kažkaip gali, nu, bet tokiu atveju savi aukoji, vairuotojai duodi važiuoti, o savi aukoji stoji tada savo, ką turi, ieškai krovinių dar kažką. Kažkaip taip. Šiaip viskas gal neblogai, kol kas susitvarkau. Normaliai. Morka gerai važiuoja. Technologija veikia, viskas veikia. Viskas liuks. Judam toliau. Rišuos dabar čia medį. Viską tu žiūriu, terkšlės biški sunkiai vaikšto. Turiu čia iš Hado tokį tepaliuko, viską, HDLT parūpina, viską galim susitepti terkšlės, biški čia toks kaip vadeškė, bet biški tirštesnis, netoks greit išsibezantis, išdžiūstantis. Aišku, gerai ir kaip su vadeškė, turiu ir tokią skystą kaip vadeškė iš Hado ir visokių turiu. Bet gal biški tirštesnis gerai, bet labai riebaus negali, nes čia purva prigauda po to irgi blogai. Tas nelabai riebus, bet vat toks biški tirštesnis toks. Va, tai susitepsiu, tai lengvai vaikšto, tai kai terkšlės nevaikšto, tai bjauru dirbti yra. Ne? Tokia gerokai gyvenimą mačius terkšlė, bet va, patepiau. Tai va, ein gerai slyst kaip pas 20 metrų. O, prašoka, reikia įtemti dar kartą. O, prispaus diržas biški. O, kaip gerai vaikšto dabar. Sakau, kaip pas 20 metrų dabar. Per naują va įkabinsiu, tik dabar su telefonu nepatogu laikyti ir iš diržas GoPro nepasiėmiau. Nu va, pasikrovėsiu riedų Švedijos nuostabiais keliais. Nelabai čia toks nuostabus, bet okei. Kas įdomus dalyks, su poliarizuotais akiniais navigacijos nesimato. Juoda. Ekrans kažkoks lievs navigacijos. Planšetės turiu menį. Ir laukia toks geras oras, šilta. Faina. 10 laipsnių pliuso. Pats geriausias furistai oras dabar yra. Koks būna darbas. Nėra karšta ir nėra šalta. Labai gerai dabar. Aš tai Hado tai visur naudoju. Ir pirmą minkilę naudoju. Ir čia bus pilama viską.
Ir kuro sistemos valiklis, ir DPF yra valiklis irgi. Man labai patinka, nežinau, pirm singles, tai man toks jausmas yra, kad palika taupesnis, kai pradėjau pilti. Vieni čia juokės, kad čia paliksiu motorą, kiti ten dar kažką, bet man atrodo, kad padeda. Gal nepadeda, bet man taip atrodo, kad padeda. Dirkšlę sutepiau, tai dabar kaip 20 metės viskas slyst, viskas liuks, pūlių pramušį svarbu ir po to kaip per sviestą. Labai gerai viskas. Man net kai kurie vežėjai skambino, klausia, girdi, ką ten pili, kokį ten hado pili, sako, žinai, tipo, kokius ten priedus, ką pastovi, kiek pastovi žiemą čia valgė. Aš ką pastebėjau, kad žiemą kažkaip nepadidėjo drastiškai sąnaudos. Prieš tai metai kažkiek tai 23 žiemą, kai buvo, tai pakildavo smarkiai sąnaudos, 32 būdavo, 34 kokie. Čia jau mėnesio norma 33 buvo, o dabar 30 šią žiemą buvo. Aišku, ta žiemai nelygu, bet vis tiek kažkaip. O buvo ir sunku krovinių, ir metalą vežiojom, visko čia buvo. Negali sakyti, kad čia lengvi kroviniai vien buvo. Tai aš manau, kad yra efektas. Viskas sudaro efektą, atrodo. Čia kaip ir degalinėse, man atrodo, kuro priedas yra. Tai ten kiti sako, ten Statoilo kuro mažiau valgo negu Lukoilo. Tai benzin tai visas vienods yra. Tik degalinė savo priedus dėt visokius ten verva, ten dar kažkokius ten šnerva, miles, dar kažkokie yra, kokie ten tai yra. Ekto, ne? Visokių kokių prisigalvoja, V-Power. Tai čia irgi kuro priedai, tai pavyzdžiui, tai ir matyti mačiai kažkiek. Lengvikiam nežinau, ar juntamai gali pajaust. Aš, pavyzdžiui, su lengva mašina, kai važiuoju, aš neįstengiuos taupyti kurą. Nesistengiu aš nei riedėti ten, nei nieko, netaupau aš su lengva mašina. Kaip man reikia, taip aš važiuoju, nes ten, kad sutaupyti litrą, tai pastangų reikia nemažai įdėti. O aš tingiu taupyti tą litrą. O sunkvežimį pastangų įdėjus gali sutaupyti ženkliai, jau ne litrą, o kelis. Ir kilometrų daug yra. Žiūrėkit, dieną gali po kokį kanistriuką 15 litrų sutaupyti. Viską, kai sudedi taip, visokius IC, tokius priedus, dar pats jeigu vairuoja, nekretinsėsi, taupiai stengias, ne visur tas IC išgelbės, bet irgi reikia kartais jam grybo papjaun gal kartais. Reikia parodyti, bet kokį, sakykime, 8-9% gerai viską daro. Tai šitą sudedi, žiūrėk, ir tu kokį 20% mažiau kuros naudoji. Kai viską sumeti į krūvą. Visokius hado, vairuotojo įpročiai, technology. Prašau. Žiūrėk, liek eurų. Biški. O kai liek eurų, tai tada visi džiaugiasi, eini burgerių valgyti ten viską. Vairuotojai gali primesti prie algos. Arba kai ką nors sulaužo net skaičiuoti. Viskas yra gerai, kai liek pinigų, tai tada visi laimingi. Tai aišku, čia, sakau, ne panacėjas kažkas nėra, bet viskas turi savo tą tokį mažą marželę. Kiekvienas smulkmenėlė, viskas iš tų sutaupimų ir susideda. Kiti vairuotojai sako, man nerūp, kiek ten to kurą valgo. Važiuoju bele kaip.
Bet kaip ir sakiau, po to, kai viens prašo algos ir kits prašo algos pakelti, tai matai, kuris važiuoja taupiau, tai vienam gali daugiau pakelti. Arba kitam iš vis gal nekelsi. Tai vairuotojai dar galvoja irgi dažnai, kad vadybininkas nieko nemato, kaip ten kas ką daro. Tai, kad ir nieko nesaka, bet viskas labai gerai matos, kaip kas dirba. Bent jau man tai labai gerai matos, kur būdavo dar atsimenu Girtekos laikais vadybininkų dirbau, kur lodorius, kur nesistengia ir kur žmonės stengiasi. Tai iškart matos viskas. Tai va. Tokia dienelė mano šiandien. Pasikrovau šiandien visai gerai čia. Kažkaip nesunkiai čia su to medžiu pasikrovau. Medis sunkus, bet pasikrovau lengvai, nesuvargau. Tai tiek žinių kol kas. Kažką dar norėjau pasakyti. Ai, dar žmonės buvo klausę, kodėl sako žmonės, kad riedėti neapsimoka, kad vat, kai sakiau, kad IC įjung prieš nuokalnę išmet laisvą, kad riedėti, sako, neverta yra. Tai vilkikų gamintojai sunkvežimių milijonus investuoja, kad nuriedėti bent keliais procentais daugiau, kaip padaryti. Vežėjai visi vairuotojus moka, kaip nuriedėti toliau, kaip sutaupyti kurą, bet atein kažkas pasako, kad nesustaupa, ant bėgę reikia taupyti. Nu gal su lengva mašina gali ir ant bėgę, aš su lengva tai nejunginėjau laisvą, niekad nerėdu nuo kalno su lengva ant laisvą, nes visų pirma nieko nerėd. Visų antra, kits argumentas, kad yra teisingas, kad kai nuimi gazą, tai ir lieki pavaroji, tai kuro soundas nulis yra, nedirb mašina ant laisvų. Tai viskas yra fainiai, kol tai nėra sunkvežimis su didžiulė pavarų dėžė, didžiuliu motoru, nes jeigu palieki jį ant pavaros, tai gan gerai lėtėjai. Tai neapsimok yra prasukinėti to motoro. Tai kai nori riedėti, o riedėtis, kai laisvas, tai sriet, kai traukinys, gal toli ir ilgai. Su minimaliu pasipriešinimu, tai labai didelė įtaka. Jeigu daug riedėjimo turi, tai čia pagrindinis ekonomijos dalykas, kuo daugiau tu pariedi, kuo mažiau tau reikia stabdį spausti, tuo tu daugiau staupai kuro. Nes jeigu tu dideliu greičiu, vis tiek greitis yra ribos, tu į pliusą negali belė kiek važiuoti. Tai kažkiek gali, bet nedaug. Tai turi labai skaičiuoti, nes jeigu tu neriedėtams vis, pavyzdžiui, į kalną važiuosi, neišjungsi iki pat kalną viršaus, minsi pilnu gazu, keteros neprariedi, ir po to pirmi 100 metrų tau jau stabdyti reikės, nes jau greitis tavo 100 bus, jeigu su lentom kokiam važiuoji. Tai taip yra. O jeigu tu ten kalną viršų pusę kilometro prariedėjai, tai tu perriedėtams ten kurą nesunaudoji, tau greitis kad ir nukrito kažkiek. Bet tau ir stabdyti, vėliau ir stabdyti pradedi. Ir anksčiau gazą nuimi. Tai vieni pliusai. Čia aišku, kitus labai nervuoja iš galą, kurie važiuoja, kai čia taip prariedi. Pasivėjau traktorių labai. Traktorius ekonomijai nepadat. Kitus nervuoja, tai aišku, intensyviam labai kely, ten kur nors Vokietija autobane čia labai didelių diapazonų nenaudoja, nes tikrai yra bjauru ir negali taip daryti. O kai keliukai tokie va skandinaviški, eismo nedaug, tai yra jokių problemų. Reikia aplenkti traktorių labai prieš pat kalną viršų. Tai žodžiu, šiaip nesu aš eko vairavimo instruktorius, nieko negalvokit, čia
bet, žinau, momentus, pagrindinės gairės, viską, kur susitaupa kurą. Esu mokyts to. Labiausiai taupančios įmonės Lietuvoje. Va, tai manau, kad visai gerai. Man šitoj vietoj sekasi. O kas nenorit, netaupykit, nieks jūsų neverčia. Va, o aš taupysiu. Nu ką, mano gerutėliai, sustojau va tokiam va nuostabiam parkinge. Viską. Va, morka čia. Čia kits vietinis stovi. Neblogs parkingiuks. Bet vėjas kokią stiprumą, tai baisu. Smaikiai išlindau biškį, kažkaip šalta. Kaip mikrofons veik mano? Gerai veik mikrofons, nepuč vėjas. Nes stiprus vėjas yra. Va, stovim, polsiaujam, viską. Čia ir pasimaudyt galim reikalų esant. Šito keliu jaučiu nesuvažiavęs niekad. Labai prastas kelias, labai nieko gero. Čia žodžiu, 172 ar koks čia, vėl nežinau. Žodžiu, gaidys nekels. Labai sunkiai važiuojas. Einam kažką valgyti. Nu ką, brangiai, turiu tokią va dujinę. Dedra vadinas. Iš Litagros. Nežinau, man tai nepatinkinai. Žodžiu, turiu konservų indelį. Sunku buvo padaryti tuos ilgesnius. Turistinė viryklė. Ta ką galvoju, aš nežinau. Konservų dėžutė standartinė netelpa. Nepasideda. Žmoniškai. Nu lievai. Kažką reikia kombinuoti čia dabar. Kad gautus. Arba versti keptuvę kokią, pasišildyti, kad konservus. Žodžiu, blogai čia yra tokia. Technologija bloga. Nepasideda. Konservų dėžutę. Virsiu makaronus, tušonkę darysiu. Va, noriu pavalgyti. Šiandien dar nevalgiau, vakaras yra. Tai jau pralkės. Tai va. Šitoje morkai, kas yra labai gerai, tai yra liuks. Aišku, Aldi variants rankinis. Jeigu pamiršai uždaryti, pradėjo lyti, turi ieškoti, kur sustoti. Bet greičiausiai gal neprilyn į proliuką. Tai kai verdi labai gerai. Karštis išeina per viršų, per kaminą. Žodžiu, versiu konservus į keptuvę, keptuvį kaitinsiu. Šitą gal reikės palikti namuose, gal kokiuose, nežinau. Kitą gal reikia nusipirkti, dujinę. Nepatink man šitą kažką. Parašyta keptuvės čia negalim naudoti. Kas čia nupiešta. Žodžiu, čia ant dviejų negalim naudoti keptuvės. Žodžiu, gerai, ką pasakėt. Būčiau nepagalvojęs, kad taip galim daryti. Tokius konservus naudoju. Nežinau, turbūt iš parduotuvinių gal geriausiai. Labai svarbu taukus nuo dangtelę nusikrapštyti. Kad nebūtų per lesai. O taip po to palečių net patampysiu. Taukų nevalgysi, tai būsi kai koks studentas. Va. Močiutė amžinatelis sakydavo, buvo tokia, vienas žmogus toks, neminėsiu, dar gyvs yra, tai nesakysiu. Saka, bet saka, jinai tai kažkas jai su sveikata, saka, yra negerai. Visai, sakant, maistą taukų neužsipil. Lesai valga, kažkas, saka, blogai su sveikata. Tai va, žodžiu, jeigu žmogus labai lesai valga, reiškia, jam yra problemų su sveikata. Tokia yra sistemikė. Nu va, makaronai verd, tušonkė keptuviai paruošta, gal taip dar skaniau gausis negu skarbiai. Matysim, patikrinsim. Dabar liko laukti. Nu va, makaronai jau išvirė, viskas liuks.
Laukiam tušonkės. Atrodo neblogai, skaniai kvepia, visko. Irgi va, bortelis padaryts, kad keptuvė netilptų per vidurį. Kažkoks debils čia darė šitą dujinį. Nu va, susipilam viską į vidų. Tušonkikė. Čia kaip jūreiviškai, ne čia valgysiu dabar. Vadinas. Jeigu bus biškė neskanu, dasidedi kečupą. Jeigu vis tiek neskanu, reiškia, daugiau kečupą reikia. Toks va yra receptas. Va. Pasimaišom. Viską. Bus man čia rytoj jaučiu. Gal sviestą įsimės, kad riebiau būtų. Tada suplonėsiu netyčia. Juoksitas pat. Va. Galim dėtis. Nu tai ką, visiems skanaus tada. Einu valgyti. Pusryčių. Nu ką, gerai pavalgiau. Viskas liuks, faina. Be kečupo su ją. Skanu ir taip, vien su konservais. Va, reikia dabar toliau sąskaitų išrašinėti. Viską, CMR-us fotkinti. Yra tų darbų dar. Bet šiaip ilsėtis jau laiks. Tai va, ačiū dar kartą visiems palaikantiem, kurie sako, kad morka graži. Kurie linki gerą viską. Žodžiu, kurie linki sėkmės. Tai labai jums ačiū. Labai dėkingas už palaikymą. Va. Tai ką. Ai, beje, žiūrovs buvo iš Nirtaičių. Sakiau, ar nesakiau, 5 namai, bet yra žiūrovs irgi ten. Va. Smagu girdėti. Bet kokį turi kaimelį Lietuvoje. Į ten randi žiūrovą. Netikėtai. Tai va. Tai ačiū, kad žiūrėjot. Ir iki rytojaus.